Sveiki gyvi, čia aš Justinas ir mano gyvenimo būdo laida Neragauta Lietuva. Kodėl gyvenimo būdo? Kodėl Neragauta Lietuva? Todėl, kad mano gyvenimo būdas yra valgyti. Ir dabar šiandien Kristoforas, mano kolega, jau apžiūrinėja pačią gražiausią Vilniaus eglutę. Kristoforai? Jūs pačios labai puikiai atrodot, o kaip jums pati kalėdų eglutė šiais metais? Man labai graži, jinai. Labai graži. Ir norėčiau tiesiog jūsų paklausti, ar patinka? Iš tikrųjų, pirmi metai, kada tikrai patinka ir kad... Ir iš tiesų, šiandien matome, jog vilniečių nuomonės sutampa. Šiemet Vilniaus eglė labai graži, nes yra tikra ir natūrali, bet ar čia ne Giedrius Savickas? Sveiki, Giedriu, ar galima būtų nuomonės jūsų? Nu, gerai. Apie eglę. Gerai. Apie eglę? Taip. Man gražiausia Kauno yra. Gal? Vilniaus gražiausia. Man gražiausia yra Vilniaus eglė. Žymiai gražesnė už Kauno. Lietuva už Širvintų eglė, iš jūsų balsuoja šiemet. Šiemet? Taip. Nemačiau dar Širvintų, mačiau tik tai merę. Nu, gražiausia yra merė, mano eglė. O Giedriau, ar pats esat užsiemęs šią popietę? Šią popietę? Ne, norėčiau pavalgyti gal. Gerai, tai aš jūs pakviesiu pavalgyti, kadangi tai yra jau šventės, kalėdos artėja. Pavalgykim kažką tradicinio. O, kaip netikėtai. Eime pavalgyti. Ir šalia mūsų jau įsitaisė Justinas, Giedrius ir restorano vadovė Zita. Gal galėtumėt tiesiog trumpai mums papasakoti, kaip kilo idėja padaryti istorinės lietuvių virtuvės restoraną ir kas sudaro jūsų virtuvę, kokie patiekalai? Norėjosi atsispirti nuo cepelino, nuo to identiteto, kad lietuvis tai ir lietuviškas valgis yra cepelinas. Ir tuomet pradėjau ieškoti, kas tai galėtų būti. Ir apsistojom ties Vilniumi, ties Vilniaus virtuvė, nes be galo įdomu. Ir visų pirma, tai Vilniuje ir dabar gyvena begalė daug tautų, bet 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioj, didžioji dalis Vilniaus gyventojų buvo žydai, labai daug rusų, lenkų, vokiečių, totorių didžiulė grupė, todėl kiekviena tauta labai įtakojo Vilniaus virtuvę, plus Lietuvos bajorai iš savo dvarų pradėjo keltis į Vilnių būtent 19 amžiaus pabaigoje, tuo būdu jie vėlgi atnešė dvarų kultūrą į Vilnių. Vilniuje buvo pradėtos spausdinti receptų knygos ir jų tikrai ir kūrė ir prancūzų didis gastronomas Šileris ir išleido knygą ir Zavacka visiškai šalia mūsų restorano, čia vat, kur dabar yra Šekspyro viešbutis. 19 amžiaus pabaigoje buvo spaustuvė ir buvo išleista ta bestselleris lietuviškas Lietuvos virėja, kur daug kartų buvo perleista ta knyga. Tai iš tikrųjų tos informacijos yra nu, kaip ir daug ir ką vat, buvo galima nuo ko atsispirti. Ir tada pradėjom žiūrėti tuos, kas tuo metu buvo, kokias tradicijos. Nu, vat ir mes tęsim, vat ir restorane Mykolo 4 tas tradicijas, nes Vilniuje valgė nu, visą tai, kas geriausia. Skaičiau jūsų restorano prašymę, jog vienas svarbiausių šaltinių yra Markučio dvaro archyvai, ar ne taip supratau? Vienas iš, nes Markučio dvaras vėlgi yra labai šalia mūsų restorano ir kas 19 amžiuje buvo už miesto, toli už miesto, tai aišku, šiai dienai yra jau vos ne centras. Bet Markučių dvaras, jisai jau pokariu buvo muziejus, dėl to yra išlikusi daug šaltinių. Ir vat būtent su Markučio dvaro darbuotojais jie atrado ir tokią ir šventinių pietų meniu kortelę, pagal kurią mes kūrėme patiekalus. Ir plius yra išlikusios visos dvaro užpirkimų knygos. Nu, ten pavyzdžiui, ką pirkdavo prieš kalėdas, prieš kūčias, ką pirkdavo ir matydavosi, kad pavyzdžiui, pirkimų nedaug. Ir tada jau ten visokiausių vairiausių produktų užpirkinėjama.
Nu, tai reiškia, kad jau nu, buvo kažkoks organizuojama puota. Bet kadangi mes nesam tas, kuris norim atkurti autentiškai, mums reikia pačios idėjos, kas tuo metu buvo, ir mes viską darome naujai. Bet čia buvo turtingųjų reikalas toksai? Turtingųjų, ar ne? Nu, mes būtent ir žiūrim tą turtingųjų, nes nu, pats ir pavadinimas turtingas, ane? Nu, tai vadinasi nu, įdomus, ane? Nes tai, kad kas mėsos gabalas iškeptas, nu, niekam nėra, nu, galbūt nu, pasisotinimui tai, bet nu, kad būtų įdomu ir kad ateitų į restoraną ir kad nu, vat, pasimėgautų, nu, reikia kažko daugiau. Tai galėjo būti. O dar lygia, yra dar lygia kažkokių 19 amžiaus kažkokių patiekalų, kur mes dabar ir dar valgom tokių, kad nu, mes net nežinom, kad jie yra tokie seni. Cepelinai, ne, nu, tai ne 19 amžiaus, jie jau 20 amžiaus, bet toksai kugelis. Tai jisai tikrai jis ateina. Tokio senumo. Taip, jisai ateina nuo ten, bet iš tikrųjų ten tie nuo 19 amžiaus, nu visi daug mūsų įprastinių, visokiausių kukulaičiai, ledai, troškiniai, nu viskas ateina iš tikrųjų iš to paštetai, šaltiena. Nu, o man šiaip įdomu, vat, mes kažkaip irgi prieš ateidami čia kalbėjom, vat, kad dominuoja kūčių stale, sakykime, silkė. Ar yra kažkokia priežastis, pavyzdžiui, kodėl mes lietuviai iš vis labai mėgstam ją? Nu, vat, ar tie archyviniai šaltiniai kažkaip papasakoja, kodėl, sakykime, per kūčias gali iš silkės, nežinau, vien iš silkės padaryti kūčių stalą? Aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet yra pagrindimas tam, kažkas kažkur uždraudė ir negalėjo ar su kažkokiu tai įsakymu, kad negalėjo gaudyti žuvies ir tuo metu tik tai buvo pirktinė, galėjo nusipirkti, o tuo metu pirktinė tai buvo silkė. Jo, bet gali būti toksai variantas, kad, žinot, nuo 19 amžiaus būtų lygę tie receptai, labai daug mes ir būtų toliau tęsęsis, bet kad tie tarybų laikai tiesiog tu negalėjai jų daryti, nes nieko nebuvo ingredientų jokių. Ir buvo viskas labai supaprastinta. Nebuvo tu ant tie, kad tai iš tikrųjų taip, kad turtingieji miestiečiai, jie savo nu, namuose, jie turėdavo darželius, ne? Ten ir rūko laukdavo, figos, ten visi tai va, sodai, tokie buvo ir tai dingo. Ir kartais manęs ten klausė, nu tai ką čia dabar čia, nu tai ten tikrai ar tikrai buvo tokia cikorija, pavyzdžiui, ten ar dar, sakau, jūs nusteptumėt, kiek visko buvo. Ir būtent buvo, kad turtingas miestietis, jisai galėjo, netgi jisai parodydavo savo statusą, tai kai jeigu ant jo stalo puikuodavosi atvežtinio kažkas tai tokio. Jo, ir pieniškas riba buvo su įvairiausiam makaronu, vermišėliai, raidelės, kriauklelės buvo vien pieniškas, ir tai buvo skirtingi patiekalai. Ir dar su daržuojam būdavo. Jo, nes aš skaičiau seną virėją, aš turiu namė 36 metų, man atrodo, leidimo dar seną, tą seną virėją. Tai ten visi ingredientai tiesiog aš negalėjau patikėti, kad galėjo ten būti. Bet ir patys procesai ten, ir garinimas, ir visokie, visi buvo vat šitie. Jo, ir tai vat ką ir jūs palėtė, dar irgi tas buvo, kad vat ir toj knygoje pastebėsit, kad labai prancūziška virtuvė buvo įsivyravusi ir vat būtent atėjo iš Prancūzijos tie visi metodai. Ir, pavyzdžiui, anksčiau virdavo mėsą, ne, ir tą sultinį per šnai. Ir likdavo nu mėsa, nes čia yra vertinga. Būtent sultiniai atėjo iš Prancūzijos. Paštetai visi. Atėjo iš nu prancūziškos tos virtuvės ir buvo nu labai labai populiaru. Ir va toj knygoje yra tokie bendriniai pavadinimai. Prancūziška sriuba, prancūziškas padažas, prancūziški sausainukai, prancūziška tešla, nu tiesiog vat buvo. Iš vis pats tas gaminimo procesas, pavyzdžiui, man įdomus, ar tos pačios, nu vat, sakykim, ponios ar negamindavo, ar tarnaitės tada, iš kur jos išmokdavo, nu vat, kaip visas tas gamybos procesas? Iš tikrųjų, tai aišku, ponios negamino, tai netgi buvo tai, kad turtingieji miestiečiams gamindavo prancūzų šefai. Būdavo, bet dažniausiai tai buvo šeimininkutės, kurios ponia ryte atsikelia ir sustato. Šiandien valgysim tą ir aną, ir šeimininkutės gamina. Meksikietė buvo. Filipino. Ir vat būtent Zavacka, kuri tą išleido Lietuvos virėją, ir jinai netgi nu, parašė pirmąjį, sudėlioja pirmadienį, antradienį, trečiadienį, kas yra, ir kad vat palengvinti šeimininkučiam dalę, kad net
praktiškai nereikėtų visa galvoti, sistema, tai yra visa sistema. Tai iš tikrųjų tas ėjo, plus vat, tie receptai, pagal kuriuos nu, buvo gaminama, nes jau tikrai 19 amžio pabaigoje labai leido tų knygų receptų. Plius, aišku, sakau, kaip ir virėjai keisdavosi iš dvarų, ateidavo, kažkas apsimokydavo, lygiai taip pat kaip ir dabar visas tas procesas vyksta, iš ko mes mokomės. Na, aišku, tuo metu nebuvo mokyklų, bet vieni iš kitų perduodant per receptus ir taip kaip buvo. Štai tada krosos namus valgydavo. Žiūrėk, gal ir atsiras koks dokumentas, kur... Bet būdavo mados, vis tiek būdavo mados. Mados, būtent pagal tas visas madas ir diktuodavo. Ir kaip ateidavo mados, kaip sakoma, kad pirmiausia atsirasdavo valdovų ant valdovų stalo, tada nuo valdovų nusižiūrėdavo tenai kunigaikščiai, nuo kunigaikščių bajorai, nuo bajorų paprastesni ir taip eidavo ir kai kas prigydavo, kai kas neprigydavo ir būdavo taip, kad kaip sakoma, tam tikri patiekalai, nors ir buvo madingi, užeidavo ant mados toksai, bet nu neprigyjo, o kai kurie prigyjo. Nes man įdomu, ar dabar juk labai madinga ten geriausias restoranas. Ar įdomu, ar buvo anksčiau Lietuvoje kažkuris dvaras, kuriam būdavo geriausias šefas ar geriausias maistas? Šeimininkutė. Geriausias šeimininkutė jau. Na, kiti šitą klausimą neatsakysiu. Nes turbūt irgi, kadangi bajorai mėgdavo pasivaržyti tiek savo turtais, na, aišku, čia statuso dalykas, gal turbūt jie ir dar kilo tokia idėja, kad jie gal net atsiveždavo kažką jo. Iš Provanso. Konkuruoti, aišku, konkuruoti. Tai iš tikrųjų, juk, nes kaip ir sakoma, pavyzdžiui, Romo Boba, ne? Tas, kur dabar yra, nu, kaip prancūziškas patiekalas. Ir būtent buvo ta patiekalą išradęs Lešinskio mūsų vadovas toksai buvo vienu tarpu. Tas jo šefas pagamino tą Romo Bobą ir jisai labai babka ir jam labai patiko ir kadangi jisai čia buvo tas nemėgiamas bajorų vadovas, jisai ten jį po Švedijos ten karo labai jo norėjo atsikratyti, jisai rado prieglobstį Prancūzijoje ir jisai tą babką nu, su savo štenčiavu, jisai Madeiroje mirkydavo, nu ir pat ir gavosi baba Urom. Tai va, gražinsim savo skonius, atimtus tarybų laikų skonius, tikrai. Mes jau dabar tą Romo Bobą irgi esam visi įsitraukę dėl meniu. O ką gerdavo, pavyzdžiui, alkoholį gerdavo? Jeigu kalbėtumėm apie vilniečius, apie turtingus vilniečius, tai gerdavo šiek tiek ir degtinės, bet tai būdavo pačiai pirmai pradžiai, tam, kad kaip aperityvas, kad ypatingai žiemą sušildytų, atpalaiduotų. Va. Bet su patiekalais net pati Zavackas sakė, pradžiai šampanas. Paskui Bordo, Burgundija ir vat, kur mes pagal ką kūrėm Markučių dvaro meniu, tai toks įspūdingas vinų sąrašas buvo tiekiamas. Tiek vinų, aišku, portai, madeiros, nes nu tuo metu iš tikrųjų buvo nu tokie saternesai, nu saldesni dominavo pagal tą skonį, bet vinai tai buvo nu labai labai įspūdingi, geriausių vininių vinai ir ilgo išlaikymo, tai vynas būtent vakarienių metu būdavo tiekiamas ir jį. Tai aš galėčiau čia dabar kaip ponas, kad čia čiubrelių parbatą padavėj, žinai, šveis stalą. Dėktynės. Šampano. Apšilimo. Šeimininkutė. O jau gal keliaujant prie maisto, tai aš jūsų meniu yra, mačiau, tikrai platus, bet šiandien, kadangi yra mūsų jau pasiruošimas kalėdoms ir kūčiams, mes ragausim jūsų kūčių... Kūčių stalą. Visiškai kūčių, daugiau gal kūčių kalėdų, bet šventinį. Mes vat būtent šitam šventiniam laikotarpiui sukūrėme tokį 4 patiekalų pažintinį meniu, kad atrinkome pagal tai, kas vat dvare būdavo perkama ir pagal tuos, kokios buvo knygos ir ką ten žiūrėjo, nes iš tikrųjų tik tai taip gali susidaryti vaizdą. Pirmasis bus, atrodo, skamba labai paprastai šaltieną, ne, bet iš tikrųjų yra tas netgi kaip ir sakoma, kad šaltieną tai įsitvirtino virtuviai kaip ir dviejais keliais, tai vienas tai, kad ant tiek buvo vertinama mėsa, kad nu, sunaudodavo jie viską kiek gali, ne, nu, tai ten, vat, ten visas kojas. Nieko jau, šuniukam net nepalikdavo. Jo, nieko.
sudėdavo, o kitas, kad vėlgi tai atkeliavo iš Prancūzijos. Ne tai, kad tik tai kiaulienos, ne, ten ta šaltiena, bet būdavo įvairiausių ten žuvų, žuvis drebučiuose ir pats toks egzotiškiausias galbūt buvo, kad briedžio lūpos želė. Tai va, ir būdavo įmantriausiai patiekiamos ir pas mus irgi bus galbūt toksai, nu mes restorane visą laiką stengiamės kažkokį netikėtumo faktorį pateikti, nors ir skamba paprastai, bet bus netikėtumo faktorius. Antrasis patiekalas tai bus baršiai su ausytėmis, tai tikrai kūčiams valgydavo tiek neturtingi, tiek turtingieji. Pagrindiniam patiekalui bus antiena, tai iš tikrųjų vėlgi čia jau daugiau pereinam į kalėdų rytą. Kai tiekiama paukštiena. O desertui tai bus pagal visas geriausias Vilniaus tradicijas, bus, kadangi visuomet po pietų ar vakarienės būdavo tiekiami ledai. Ledai būtent? Ledai. O kurios laikydavo? Bet buvo ledai, nes tokios apačioj būdavo, ar ne? Jo, taip. Vat sakau, kas šiandien atrodo įprastas patiekalas, anuomet tik turtingieji galėjo sau leisti. Ir gamindavo ledus įvairiausių skonio. Tai bus, vėlgi mes čia tokį šventinį, tai bus mandarinų skonio. Wow. Nes mes, kai filmuojame kiekvieną laidą, Justino dažniausiai būna klausimas, nu, tai kaip desertą. Tai labai gerai, kad jūs užbėgojat įvykiam už akių ir mandarinų. Aš jau tiesiog laukiu dabar, jau viskas, jau man norisi. Jau visi... Jau visi nori tą rūsį į ledą. Jo, jo. Bet tik vieną žinau, kad šią kūčių naktį briedis nekalbės. Ir nesipučiuos jau. Kai gyvų gyvuliai šneka, briedis nekalbės. Dainelės taip pat. Eik tu savo. Čia reiškia... Čia žuvies pirštelis. Mhm. Bet šaltiena, čia šaltiena, ar taip? Čia yra kepta šaltiena. Kepta šaltiena. Šaltiena. Taip. Ir su tokiu totorišku padažu ir naminiam garstyčiu. Daugiau pužės skanu. Padažas. Wow. Ir būtent garstyčios irgi reikia jas... Ir garstyčios, ne? Miške, ne? Šiek tiek jo, rudelių. O čia, netikėta. Na čia... O nebuvo 19 amžiaus, kiek skaičiu, kad po du dėdavo. Kai sakėt, bus kažkoks siurprizas, gal... Nu, gal čia kažkoks krienas įdomesnis, nu, bet kepta. Aš prisimenu, kai šaltieną darydavo, ne? Tai skaniausiai jis šilta tau paimti to tokių, nu, būdavo iš puodo ir man neleisdavo. Man nesustims. Jo, bet jis labai skani būdavo ta šilta. Bet todėl... Aš biškį bijojau, tai prisipažinsiu, nes aš nesu didelis šaltienos fanas. Aš kažkada valgiau, man lyg ir patiko, bet vat kažkaip neprisimenu. Ir vat tas keptumas visiškai. Tekstūra labai gera beje. Tikrai, tikrai nuoširdžiai sakau, nemeluoju. Nebuvo didelis šaltienos fanas, nes tai vaikystėje šaltieną vadindavo. Jo, ir kūgelių, žinai. Aš iki šiol turi traumą. Labai faina, labai gražiai jūs bendrauja. Labai fanu, ne? Labai. Tikrai, nuoširdžiai. Netikėtinai. Tai va, kai tu klausi mūsų, kur skaniai pavalgom, kai filmuojam, tai dažniausiai visur. Kur filmuojat? Nes, kur filmuojam, nes... Ne namie. Nes pasidomim, kur einam. Taip, mažiau. Labai gerai buvo. O, labai, tikrai, labai skaniai, netikėtai, žiauriai mažai. Tokiais atvejais tikrai pagalvoji, kad nori gyventi 19 amžiai. Ir labai nustebino, kad šilta. O tai čia mesytė kokia yra, kas čia yra? Čia kiauliena. Kiauliena, ne? Jo, bet žuvis nemrėžia. Nebrėžio, lupytės. Čia staigmena po staigmenos. Taip. Čia staigmena po staigmenos. Tai barščiukis yra vidui. Taip, vidui. Taip. O sultinys čia? Yra kopūstų. Nu, kad būtų barščiai vienas žodžiai. Mhm. Sugalvok tu man. O skonis kaip, o skonis barščių. Mhm. Mhm. Tikrai šventiniai pietus kol kas. Nu, labai. Bet toks ir kūčių ir kalėdo, ne? Biškai nėra. Būdavo, kad žinai, 19 amžiai dienos pietus. Nu, tokie kur pigiau, žinai, kaip visi. Šiaip vėl nustebinau, sakau, gal kaip čia bus?
Ir skonis visiškai barščio. Jis visą laiką būna barščiuose kaldūnas, a čia kaldūnė barščiai. Ir man tai džiugu, kad čia dar tik antras patiekalas. Antrą kartą stebina, nes aš šiaip nemėgstu irgi barščių. Man biškai baisu buvo. Nemu, to yra, ko tu mėgstu iš jūsų. Daug ką mėgstu, bet čia, pavyzdžiui, buvo skanu, man labai patiko. Nes, nu jo, viskas buvo savoje vietoje. Žmogus, pavyzdžiui, kuris negeria, darytų apie alkoholį laidą. Bet yra ir tokių patiekalų, kur ne. Bet va, man ir čia stebina. Antras patiekalas jau toks prigauna. Man tai patiko, kad jisai kad ir šiltas, tas, tie baršiai šilti, bet tie to pačiu kažkaip gaivus yra. Tokie nesunkus, kur nereikia kramtyti per daug, ten neplaukia, ten bulvės kaip pas babą, jau toks, kur košė pasidaręs, o čia, nu, tikrai šventinė sriuba. Reiks atsivest babą, parodyt. Fokusą. Ne, bet čia fokusas būtų, ne? Čia jau mamas stebukas ir disalė. Ne. Tikrai. Jo, ačiū labai. Dėkui. Nes čia yra kaip ir kūčių patiekalas, tai dėl to tas sultinys toksai skaidrus, neperkrūtas, tam, kad nu pasiekas. Bet vis tiek tam kalduniukė yra mėsytės. Tai... Ne, ausytės tai yra grybai tokie. Grybai, jo, yra, čia yra grūdėlis su grybu, čia jokios mėsytės nėra. O aš galvojau, čia su kiauliena. Ne, čia grinai pasniko patiekalas. Kur ausytės mūsų? Kur mūsų ausytės? Ne, bet tikrai labai... Ausytės kaldūnas, būtent anksčiau. Ai, ausytės. Ta kalduna tokį, žinot, užsuktas toksai kaip ausytės. Toksai, nu, tie, kad mums čia nesigauna tokią padaryti, mes vis tiek viską darom šiek tiek kitaip. Kokiais 2000 mes važiuojame Pasvalį, man atrodo. Ir, nu, einam ten spektaklis, bet yra 3 valandos ir sakom, kažkur ten vyriokai eina, sakom, gal, kur čia galime pavalgyti? Sakom, gal žinot, kavinę kur pavalgyti? Kavinė. O tu durns kavinę jėsti? Sako, valaus einam. Kažkaip bernelio alus tenai. Sako, lytas. Buvo didelis lytas, mažas šiam centru ten buvo. Pavojinga kaina. Jo, bet spektaklis įvyko. Ten visą šitą. Jo, bet jau tokia frazė, o tu durns kavinėje, žinai, kai, nu kas valgo kavinėje. Ne, bet nebuvo kultūros iš vis po tarybų laikų, sveitėtos kultūros maisto, tokios, nu, nebuvo iš vis. Nu, ten, kaip su šašlykai tenai. Jo. Šašlykai, kibinai, čiaburiekai ir karbonadai. Ir karbonadai išmušti, ne, nu, bet karbonadai tik vokti. Jeigu tu vokdavai, nu, gaudavai voktą mėsą, tada toks, žinai, jie tokie labai, ten pats tėvai tas dešras ten, žinai, visu šitų, tai ta žarna yra tėvas, dešras ten daro dar. Viską turėjai pats pasidaryti. Aš sėnu kaldūnus, baba irgi ten štampuodą į tą formelę, jo, ir ten deda šaukštais. Jo, jo. Aišku, buvo dalykų tokių, kurie, kad paskui, su, žinai, kai atėjo tie laikai, nu, nepriklausomybė, nelaisvė, tai visi nieks nebepirko ten konservų, nieko nebedarydavo. Nupirkdavo gurkėlį, žinai, kečupo viso šiandien. Dabar vėl grįžti, vėl visi daro namie. Taip, nu, visi konservuodavo. Mes ir patys, žinai, jau su žmona augienės darom, ten, žinai, viską pasimarinuoti jau, kad savo biškiai, nu, žinai, kaip supratom, kad... Bet jūs patys gamina, tu gamini? Aš labai prastą santykį su gaminimu turiu. Žmona mano gamina, aš... Nežinau, aš kažkaip nepriprantu. Aš kol vienas gyvenau, aš gamindavau, bet irgi gamindavau tuos dažniausiai, nu, kokį kiaušinį išsikepti. Dešrelį išsivyrit, va, kulinariniai gebėjai. Tavo, ne? Kažką rimčiau. O jeigu jau kišiniai ten omletą, tai viskas, jau paplakti, o ne? Ne. Jau viskas. Mano, stop. Aš per gyvenimą esu du rimtus tokius jau patiekalus daręs. Vienas buvo šitas rizotas ir kitą kartą buvo tortilės. Bet gavusi rizotas? Gavusi. Rizotas sunku labai reikia. Nu, tai mažinti viską laiką, aiškino šefas. Mes online'u darėm, tada visi susijungė, bet savo namuose. Šefas, žinai, iš galo jis ten rankas paėmės. Ne, pats dariau pirmą kartą ir sakau, čia buvo mano, čia buvo mano kaip šefo pikas. O paskui jau... Ne, aš tai gaminu, aš neturiu išeities, nes vienas gyvenu, tai aš neužsisakinėsiu. Pas mane pusryčiaut. A ne? Visą laiką, tai kiaušinį. Scramble. Jo. Jau vien vaizdas, kad pasako. O duodavo? Aš žinau. Wow.
atrinktas pagal patiekalus. Nai. Minkštumas kaip pašteto. Čia va ta piurė. Į tą skurytę, žinai, patraškintą. Nu ką tu? Nu jau vien, man taip piurė kažkaip labai... Žinokit, kepsiu antį kalėdom tikrai. Wow. Sakau, minkšta kaip paštetas, žinokit, antis. O piurė yra čia moliūgų, kažkai yra kažkokio? Morkų piurė. Morkų. Ar jau norėjau skaityti, jau iš to merkų. Prancūzijų tai yra merkos. Taip, kas? Tai yra morkų piurė, raudonųjų serbentų padažas, mini brokoliai ir pistacijų gramuliatas. Gramuliatas? Gramuliatas. Vau. Wow. Aš irgi visą laiką, nes jeigu antį tik su gramuliatu. Jūs gal Zita dar nežinojot, bet mes kas savaitinę laidą čia darysim. kas savaitę vis turėsit galvoti. Net aš atieną, tai aš galėčiau kaip pirštelį žuvės 10. Na, dienos pietų. Bet jūs dienos pietų nedarot. Darom. Pavyzdžiui. Tik šiek tiek, nu, kaip dienos pietus, tai labai skanu, bet šiek tiek paprasčiau. Mhm. Kaip pas mamą, kaip pas babą. Kaip pas babą. Nu, žinokit, iš trijų trys gardus labai. Kaip sakyti, kaip vienas garsus maisto kritikas, kai dar 5 antis iš 5. Ko to šarojus ten, kas yra? Antės gaila. Ne, man niekada negaila tos mėsos, kuri pas mane lėkštėje yra. Paskutinis akcentas. Va, mandarinų ledai su migdolų traškuma ir mandarinų bazilikų padažu. Mandarinų bazilikų padažu. Bazilikas kvepia. Nu, senes, no. Nuragaujam. Iškart gerai. Ir rūkštų, ir skanai kartu. Čia rūkštumas iš baziliko? Ne, rūkštumas mandarino. Iš mandarino. Mandarino. Taip. Ai, matyt, rūkščius pirko. Su akcija. Tuo blogai lūpas čia. Kur šauda. Kur panagės 3 dienas nesiplauko. Labai tenka. Man patinka, rūkštumas. Kad... Ja, būtent rūkštumas ir dar su to migdoliuku. O jeigu viską užgrėbi vienu metu ir migdolą, ir padažą, ir ledą? Čia kaip grįžta, tai jis man to rašo. Nu šitą tai pakartočiau kokius 3 kartus. Ir kas svarbiausia, jaučiasi tas mandarinas, ne? Nėra, kad būtų koks kvapas. Šiaip sukščiau dar kartą. Šaltieną, barščiai, antytę, ledai. Na, mes ką tik papuošėme savo kalėdinę eglutę. Ir ne bet kokią. Iš greitai paruošimų makaronų Sanjan. Justinai, Sanjan makaronai, koks tavo mėgstamiausias skonis? Aš rankose laikau mėgstamiausią skonį, tai yra tumjum. Galiu suvalgyti 2 per kartą, 3 per kartą. Žodžiu, kiek yra namuose, tiek ir suvalgau. Vos 4 minutės ir, kaip ten sakoma, jūs jau Azijoje. Kaip ten sakoma, mes sugalvom šitą šūkį, bet ne tik mūsų žiūrovai, bet ir Sanjano mėgėjai. Pasako, tiesiog 4 minutės, jūs jau Azijoje, bet vėl, jūs pažiūrėkit, kokia eglė, ką? Nu, gražu žiūrėt. Netgi galim pasakyti, kad atradom dar nematytą skonį, ar ne, Justinai? Taip, pats naujausias, kurio aš dar nemačiau ir šiam pirmą kartą laikiau rankose dėžutė, tai yra kimči. Taip pat turime roasted beef, taip pat turime... Kristoforo mėgstamiausią antienos skonį. Taip pat hot and spicy, uždėjom netgi 2, kad labai ryškiai šviestų. Ir gali, aš tą patį, kimči, naujieną. Jums gali iškilti klausimų, kodėl mes pasirinkome būtent šį automobilį. Tai yra ne kieno kitos, bet mūsų draugės ir mylimos bičiulės. Vito Žybo Fordas, kuris jau net nežinau, ar atlieka daugiau automobilio funkciją, labiau tokią reprezentacinę užimančią vietą kieme, bet linkėjimai Vitai, būtinai teikite jos pasirodymus ir būtinai teikite į Justino pasirodymus. Grįžtame į studiją. Rokai. Esam Coffee Spells su Aiste, Coffee Spells įkūrėja ir šiandien mes jau paragavome kalėdinių pietų, o štai prieš mus yra kūčių stalas su, aš suskaičiau 11, bet gali būt, kad klystų patiekalų. Ir Aiste, jūsų Coffee Spells tokius patiekalus teiks žmonėm, kurie norėtų negaminti kūčių namuose, ar ne, ir užsisakyti namo. Tai kas sudaro visą kūčių vakarienę?
Šiaip tai mes stengiamės daryti, kad nebūtų tokia tradicinė, tai, bet to pačiu ir šiuolaikinė moderni. Tai gal ten pas močiutė visko mes ir neradom, kas čia yra, bet tai yra, pavyzdžiui, tunas su vakami ir obuoliais, putpelių kiaušiniai su ikrais, ten ožkus rutuliukai, čia burokėlių humusas, nes humusą mes visi, man atrodo, mėgstam, bet mes padarėm su burokėliais, kad būtų. Ši čia skumbrės užtepėlė, tai kad žuvies nebūtų per mažai. Tada išlikybės silkės, tai čia yra silkės kapotinės su grybais, o ten skandinaviškos silkės su... Jis vadinasi iš vaikystės, tai šuba ten pas močiutės, bet mes ją sumoderninom. Šuba? Jo, šubai. Nežinau, aš nežinau kaip, bet... Nu, pas mes patalos. Patalos, aš yra galės. Patalos ir šuba ten kažkas tai tokio. Tada grybai, nes aš... Daug kas viskas perina kofis pilsose per mane, tai aš neįsivaizduoju kūčių stalo be grybo, nes pas mus visada buvo marinuoti grybai. Nu, tada žinoma, mandarinai, bet jau ne mūsų meniu, čia jau tiesiog, man atrodo, kaip vienas. Ir dar turėtų atkeliauti toks dar šiltas patiekalas, kisielius spanguliu, ir dar turėtų atkeliauti starkis. O bet čia tau iš, daug iš tavo yra, nu, iš tavo šeimos ir vaikystės ir visu tai? Šiaip tai nerealiai, labiausiai tai kučiukus mes kepam į vakarienę neįeina, bet kučiukų tai yra visiškai receptas iš mūsų šeimos ten tolimai. O kas iš mano įeina, tai kučia, tai yra tokie kviečiai. Šiandieną mes jų neturime, bet mūsų svečiai, pirkėjai, galė, nu, jų meniu bus kučia. Tai jinai yra visiškai mano irgi vaikystės močiutės dalykas. Mirkytė jo bus būdavo su medaus, tai mes irgi darysime su medaus išmirkyti kviečiai. Visokie skirtingi, tai labai labai skanus dalykas. Nu ir visada būdavo silkės su burokėlis, buvo tie grybai. Nebūdavo iš jokių ten humus ir putpelių kiaušinius. O šviežius čia patys? Taip. Mes kepam patys. Labai dažnai aš pati juos kepu, labai imlus laikui, bet visai smagus toks geras atsipalaidavimas. Justinai, kodėl tyli? Kodėl? Ne, ne, galima, galima. Tai... Galim pasidalinti, galim nuo šližikų pradėti. Aš žinau vieną tokį pasakymą su šližikais, žinai. Pavyzdžiui, tu pasiimi kažkiek, čia pavyzdys bus dabar. Pasiimi ir pavyzdžiui... Tar... Taip, ir tu sakai, pavyzdžiui, aš tau sakau, kežu vežu, sakyk, aš vežu. Aš vežu. Ant kelių ratelių, sakyk, ant kelių. Šešių. Čia trys, nelaimėjai, va viskas. Oho, Justinai, ką buvo? Aš tau turėčiau atiduoti kučiukus, bet dabar tu nelaimėjai. Aš gal tiesiog paragausiu. Mes turėdavom šitą kežu vežu, pas močiutę dėdavom visada šiaudų ir dabar dar šeimoje mes dedam šiaudus ir iš po staltės atstabdom šiaudus ir kas ilgiausiai gyvens, kas trumpiausiai. Jo, bet baisu, kai vaikas ištraukia trumpiausiai, tai sakau, kad sako visą galą. O į šitą rinkinį irgi eina šiaudų koks glėdelis. Šiandien ne, bet šiandieną buvau pradėjęs galvoti, kad o gal į rinkinį pasiūlyti kažką, tai nes dar liko mėno, tai dar mes gyvos organizmas viskas keičiasi. Gal pasiūlyti kokį dekorą, kažką. Kai mes, tai, kai mes visai... išleisim laidą, viskas kitaip bus. Gali, ne, taip nebus. Tai irgi galvoju, gal kokį dėti, žinai, dekorą elementą ar kažką, nu, kad žmonėms iš vis nebereikėtų rūpintis, žinai, visiškai. Tai gal rimtai reikia šiaudų įdėti, kad, nu, kebra traukti. Viskas, šiade. Nu, ir dėžiai labai gerai yra. Nesusikratys. Taip. Nu, tai gerai, dėsim šiaudus. Nežinau, nuo ko mes norim pradėti? Nuo šmežyko. Ačiū, tai tu dar ne... Aš jau ragau. Tau dar neteko? Paragaučiu. Jo, paragaučiu. Labai gerai. Gerai, nes ir saldumo turi tokio, ir traškumas yra. Pasižiūrim visi. Man susilikė bus iššūkio, tikrai. Aš silikės nevalgiau. Ko toliau to kūčios yra geresnė šventė, nes daug sėdės. Jo, čia yra labai žavo. Nu, sakykit, nes aš, sakau, aš apie silikę suprantu tik tiek, kad man nu, vaikystės traumos. Labai, man iškart patinka, kad sūrų yra, aš mėgstu sūrį ir mane jau vien tas papirko. Ir čia darėm su makija silkė, tai tenais tokios mažytės galas silkės. Nu, ne tai, kad mažytės, bet jos tokios. Aš valgau silkę. Šaunuolis. Baba. Baba, matai, valgau silkę. Ir nekepta, o... Pirmi metai dar to ne? Ne, mes darom iš tikrųjų ketvirti metai. Šitie bus ketvirti. Apskritai, kofis pelsai yra po porą savaičių švęs 4 metus ir taip gaunasi, kad pirmus metus mes kai darėm, tai buvo COVID-as, visiškai 20 metai. Žmonių nebuvo, jau buvo svaržymai gal atidaryti, bet esmė buvo tokia, kad
Nu, žmonių tai nėjo, o pas mane yra virtuvė ir mes negalėjom išvažiuoti, man atrodo, visi turėjom buvo uždėti atškoti namukose. Ir aš tada sakau, aš tai nemoku gaminti, nu, kaip ne tai, kad nemoku, bet sakau, aš neprigaminsiu viena, dar turint mažus vaikus, tiek nu, mums su vyru patiekalų. Sakau, pagaminkime, padarykime tokį padėklą visokių škundukų, sakau, garantuotai mano yra draugų, kurios nemoka gaminti, nu, tai kokių. Draugiam, čia pusės ir į 15 padarysim tokių ir išvažiuojam. Ir mes kažkaip susikūrėm meniu, pasidarėm degustacinį, sakau, jo, fainas meniu. Ir aš įmečiau internetą, kad savo ten įsivaizdavau ratui draugiam pusės turėm, užsisakykit, mes jums padarysim. Ir mums per porą dienų, gal per tris, nuvažiavo, kad mes gal per tris dienas surinkom 100 vakarienių. Mes pradėjom stabyti, mes nebespratom, kas vyksta. Tai nors buvom parašę, kad ten iki 20 dienos gali rezervuotis, sustabdėm daug anksčiau ir tada turėjom iššūkį. Mes čia visur prisidėjom dėžių, meniu buvo... Šimtas užsakymų. 120 gal buvo pirmais metais. Ir 400 patiekalų. Kiek čia visas pilnas tinklas silkės? 11, mes darom 11, nes sakom, 12 bus vis tiek pusės arba pragas, arba mandarinai, ar vynas, ar kažkas. Tai mes darom 11, plus mes sakom, mes turim pragą, tai im 11, galim pragą ar kaučiukus. Nu tai va, ir mes dar su meniu buvom paruošę visiškai netokį, kad lengvas dideliems porcijoms. Tai mes ten iki išnaktų vargom, visi draugai suvažiavo. Tai galiausiai tiem draugam, kuriems dariau, tie draugai suvažiavo man visi padėti viską daryti, nes buvo kosmosas. Nu ir visada man atrodo, kiekviena šeima turi savo tą tradicinį, be kurio niekas neįsivaizduoja. Tai ką, koldūnai, dar kas nors. Aš apie silkį iškart pasakysiu, kad man kaip nevalgančiam, valgoma. Valgoma, bet ačiū. Bet ne, aš nežinau, man nepamilstu, aš silkės nors tu ką, nežinau. Ar visada gavęs kaunaiškai? Na kągi. Dinga? Skandinaviška silkė patale. Dinga? O tai kodėl jinai skani tokia? Aš nežinau, jinai, bent jau man tai viena skanesnių silkė, jinai tokia yra skandinaviška, jinai rūsta. Aš net nežinau, ar verta čia, nu gerai, duokit ir jiems, bet wow. Nori. Mitas sugriautas, žinokit. Yra antra silkė, kurią tikrai valgyčiau. Grybukai, sakėt, geri? Geri. Labai. Visai kitokia tekstūra, negu, pavyzdžiui, įprastai silkė valgytum. Net, pavyzdžiui, skiriasi nuo tos, atrodo, kur dabar vat valgėm. Visai kitaip kažkaip. Viena pataluose, kita jau atsikėlus. Kita jau pabudus, nu. Labai primena kūčią su baba. Nu, mes sakom tradicinė, bet nu, įdedam biškį kažko ar kito, tai kad... Nu, čia gali, aš manau, kad va taip pagalim tiesiog paimti ir dažyti namie duonas visi turės, čia šitą duoną kepa mes patys. Čia šitą. Pas save, va taip, ir valgai. Šitas jadus, mamai. O jei dar silkė su to grybu? Ir tu paragau. Na ir aš užsidariau nuo tokios reklamos. Nu, prašau nuo tokios reklamos. Pasižiūrėt. O toliau tu prieš tai patiekalai blogesnis. Ai, prieš tai buvo blogesnis. Bet duona kokia, irgi gera. Patys mes ją kepam, bet į kūčių vakarienę duonas nedadam. Ne. Ne, nu aš manau, kad kiekvienas namuose turi ten tos duonelės, tai... O čia, o skumbrė yra šalto ar karšto? Karšto. Vau. Labai gerai. Jo, tau stepėlė. Viena dalinėlė liko. Aš tai gal iškart ir po burbuliuką? Nu, ir po burbuliuką. Burbuliukas oško sūrio, tai reikia atkirdėmės, ar mėgstat oško sūrio. Nu, dabar jau mėgstam. Mes, žinot, mes esam tokie šiolaikiški. Šiolaikiški, taip. Mes tokie, kaip sako, įgyptas. Aš sakau, ragaujam. Kiaušinį pradžiai? Ne, pradžiai mes imam sūrį. Nu, tekstūra žmogau. Va, dar eina. Nu, skanu, bet aš šiaip mėgstu sūrį, tai ką? Man tai šį kartą trūksta, jeigu taip atvirai, miškai patobulinsim, nes pernelyg smulkiai sublenderiuotas yra pistacijos ir spangolės. Spangolių skonio biškai trūksta, per mažai spangolyčių, tai bus daugiau biškai spangolių ant šito. Aš dar čia pistacijos, aš gal net ir pistaciją tada netaip smulkinčiau, kad raškiau būtų? Nu, jo, sakau, per pernelyg smulkiai sutriuškinta, nes dažniausiai mes darom tai stambiau, kad būtų traškisiko. Ir skonio labiau, per nelyg sutrumpinto biškinės. Man skumbrė, tai jas, man jau nežinau. Jau leisiu vietis nešimu. Tikrai man labai skanu. Jeigu ten atvažiuotų giminės ant kučių stalo tokių rutuliukų būtų, tai aš manau, ten jau sakyt, nu, pasako, išduok receptą jau sakyti. Kur?
Gerai, aš tik kol kas, kaip be būtų keista, jeigu čia galim pareitinguoti, tai man vis tiek silkė pirmoje vietoje. Man silkė pirmoje vietoje. Nu jau čia... Nes žinot, nes tas netikėtumo faktorius silkė turbūt, kad negalvojau, kad bus taip skanu. O aš tai sakyčiau, kad man tie, jeigu taip reikėtų greit pasakyti, tai buvo rutuliukai. Bet jeigu reiktų lietai, tai tu dar gali būt, kad irgi pakeistum man. Gal pakeiščiau, bet jeigu greitai, tai tie rutuliukai. Tai... Dar ne viskas svarbu, teisingai. Nu ką? Giedrius jau matau. Giedrius jau. Aš tai be ką valgysiu. Ten toliau va man šitas skaniausias. Skumbris, malta skumbrė. Bet su kažkuo, nesakysi. Nu gerai, nepatokia. Galiu pasakyti? Nu su ko? Krenubiški, ne? Ne krenu, su kreminiu sūriu. Su kreminiu paprastu to sūriu, tavo, ne? Čiukšt. Nu ir tada ten visas kitas paslaptis. Žinai, visi praskuniukai. Nu taip, taip, čia jau. Visi kitam. Bet šiaip ta konsistencija padeda išgauti kreminis sūris. Ir skumbrė. Ir skumbrė, karštų rūkimą. Nu ir tada ten jis... Tu jau, nėra kažkokiai. Ką, kur reikia dėti. Dar kažkas tokia. Nu tada su blenderiuoju, mes turim termomiksą, mes jį išnai, o namie galiu iš... O aš gaminu su to termomiksu? Gamina daug, ne? O šitas. Termomiksas, geras. Jo, bet mes... Jau Giedriui patinka. Aš jau žinau, galvoju, kiek, tikrai. Mes jame negaminam taip, kaip vartotojai. Taip, taip. Ten verdavės ir visi kitą. Mes ne, mes negaminamas aliejų česnakų, česnakinį aliejų žalelių, tokius gaminamas, humus, dar kažką. Jo, bet visokiem padažam, tešlom, visam vis geras. Jo, tešlom, tai mes turim kitus dalykus. Bet visokiems padažams realiai, visokiems konsistencijams tokioms gerom išgauti, kai gaminamas per termomiksą. Ar keliaujame prie tuno? Keliaujam. Tai aš noriu prisipažinti iš tikrųjų kaip Kristoforas, kad nėra silkės didelis fanas, aš nesu tuno didelis fanas. Ir, bet dabar jau esam svečiuose, tai reikia paragauti. Aš esu net tai, kad tuno fanas, aš esu hardcore tuno ultra. Jis turi visada. Priimu ir jeigu nepatinka, aš tas svečias, tas kaip sakyti, svečių priėmėjas, kuris priima svečių požiūrį, jeigu nepatinka. Ne, bet čia, bet čia yra daugiau ne virtuvės problema, čia yra mano problema. Nes šiaip man, nu va vėl, tas pats, gaunas tas pats kaip su kugeliu tada buvo. Skonis man patinka, tekstūra jau sunkiai lenda. Aš gal tik norėčiau jos suresnį šiek tiek. Bet... Suresnį? Mhm. Aš norėčiau tokio, kad biškį dar būtų uoga kokia. Kad tu biškį kakšt ir man duotų davę. Nu... Rūkštumą biškį. Jo, tokio rūkštumą. Tai obuliuką dėjom, tai gal galima būtų obuliuką. O rūkštesnis, jeigu būtų antaninis, koks jis. Nu, šiandien antaninis, sakai graninį dėjom, rūkštesnių, bet turbūt jie daugiau reikėjo. Dėl jo, nes nenorėjasi tokio. Gerai. Šafran papinko. Kaip vainiai, nerealiai gerai šitą visesnį rūkštėlį. Jo, gal rimtai, man ir suriau, ir rūkščiau. Jo, aš net spangulę gal net tiktų. Galim, žinai, tokia kankšt? Jinai tada užlietų. Užlietų tada. Nu, o, tiksingas sprendimas, bet užlietų tam. O kaip jums kisėlis patinka, tas skystas ar toks tirštas? Tirštas, tai tirštas. Tirščiau, tai jeigu jau skystas, tai gaiva. Reikia... Jupi. Jupi, jo. Man irgi yra tas tirštas ir mes tada darom tirštesnį. Bet visada atsiranda, kas, pavyzdžiui, mano vyras sako, kodėl toks tirštas, kažkokia nesąmonė, reikia skysti, ir aš visada sakau, ne, visiems patinka tirštas, o dabar tirštas, tirštas, visiems patinka tirštas. Ne, tik tirštas. Mes dar darom obolių kompotą, kažkaip visada. Obolių? Aha, visada to. O kaip? Nu, paprastai ten tų, žinai, obolių, ten ar slyvų mama tokia, bet karštas. Man patinka, kai yra karštas, obolių kompotas dar neatšalės, tai labai, nu, skanus. O pas jis nebūdavo? Daržovius, ne daržovius, sakau, vaisių, saldys ir ba. O man skanu. Su zacirkom. Su zacirkos, tai kringeliais per kartą. Mhm. Bet man, pas tų kringelių nebūdavo, bet saldys ir ba aš esu valgęs su vaisiais. Skanu, o tau aš matau iš veido nelabai. Obolių kompotą aš labai atsimenu, žinai, iš ko, iš mokyklos, kai visi pavalgydavo. Ir tu girdėdavai tą garsą, kur... Tos obolių, žinai, tos išsikrankai išeito. Ir ten dantis nusilauždavo. Arba kur ta valgyklas darbuotojas bando įkrėsti į šiukštį kibirą tos obolius. Jo, bet svarbiausia, kad čia nieko nėra su razinkom. Aš tai, pavyzdžiui, viskas, kas su razinkom man yra kažkoks. Aš man irgi, dabar ar nėra. Aš nu, tai, ai, yra, atsiprašau, yra. Kas? Piragas. Tas piragas, jis yra pilnas džiavintų vaisių, abrikosų, razinų, riešutų. Tai atvirai mes jį kepam kiekvienas 4 metus. Aš jo nekart nesu ragavusi, nes aš tiesiog negaliu valgyti ne jokių džiavintų vaisių. Čia yra atviriausia visų laikų. Ir aš nesu jo, aš esu ragavus ten kažkur įsilukštenus gabaliuką, kad visiškai nebūtų.
bet aš pasitikiu rekomendacijų, nes aš tada duodu daugam žmonėm paragauti ir mums jau grįžta ir tie patys žmonės grįžta, tai sakau tada su jo įsakai, bet tenais yra labai daug, ten nuo Jėzų kiek daug yra, man net prasudėtinga išsirinkti. Čia yra burokėlių humusas. Aha. Tikrai kaip namuose spalvyta, tai laimbas, ne? Labai. Bendro stalo. Jau reikėtų. Nu ką, važiuok pasimtum duonas. Oi, o dar su Danyte ką tik išsiduką. Ar daug duonos paimau? Daugiau muso. Būt, man tai patinka tokie dalykai. Skanu. O? Vietoj čipsų, kaip ten sako. Ne į tą stalo galą sėdum. Su termomiksu. Na, viskas. Pirksim termomiksu dabar. Skani duona, ne? Nu, skani duona, bet atėjom muso visą. Ne, tai baikit jau, ką čia? Avinžirniai, tahinio pasta, sezamas tahinės. Pirmiausia, reali bazė tai yra humuso ir tada sumiksuoji su daug burokėlių. Ir toksai va gaunasi skanus dalykas. Dabar čia viską išpasakosiu, tai nieko neturėsiu kaip gaminti. Ne, tai mes darysim taip, kad jūs sakote burokėlis. A, gerai. Mikro, burokėlis, a, žirnis. Turim sterką. Turime skirtingai dabar su morkytėm. Naudojam oranžinės ir mėlynas morkytės. Bulvės. Svaguniuką ir morkytės dar irgi yra. Ačiūra. Viduj. Ai. Bet galvojam, kad keisim, nedėlėsim mėlynų bulvių, nes kai keisim gal į oranžinę, žmonės gali biškai išsikęsti be nupasakojimo, tai negazinsim. Ir galvojam, dar neapsisprendėm, ar su saldžia bulvė duoti, ar su bulvytėm. Tai mes galim padėsim apsispręsti. Jo, nes dar turime mėlyną bulvytę irgi šiandien eksperimentų. Galvojam, čia įsidėsim, pasižiūrėsim, bet celiai eksperimentinį dar kokias toks ne iki galo. Bet principas bus starkis su daržovėmis apkeptom. Čia, o čia yra kas, čia burokėlis? Čia morkytė, o šitavo mėlyną morkytė. Čia mėlyną morkytė, čia oranžinė morkytė, čia svaguniukas. O čia žuvytė. Jau malonu. Labai. Čia vedo mėlyną bulvytę pas... Geriau, tu nori mėlynos bulvytės paragauti? Ne, noriu. Bulvė kaip bulvė. Kodėl mes tiek mažai žuvies valgom šiaip? Nes neturim? Mes nelabai turim. Yra brangu. Nes tokią žuvytę aš mielai du kart per savaitę. Tris kart per savaitę gal net. Aš tai ganėtinai daug valgau žuvies, nes mano tėtis rūko žuvim. Taip patingai rūkytą valgau labai daug kito žuvies, tai jau net nebevalgom. Ir šiaip, kai pas juos atvažiuojam, tai jie visada mums traukia žuvį. Aš nesijaučiu, kad nevalgyčiau žuvies. Aš jis ir esu. Aš ir esu. Ten daug ežerų. Tai ta žuvis kažkaip tai mums tokia... Mes vaikystė visą kiekvienais metais važiuodam rugpjūčio 15 į Samavo ežerą. Zarasų? Jo, Zarasų. Visada mes. Zarasų bazė tai buvo. Aš vaikystėje, mano mama atėjo į darželį, išleistuvės. Ir auklėtoja sako, nu mes jau Giedriukui jau visą laiką tikrai, jeigu jau žuvis, tai vis pakeisdavom tai kotletuką ar kažką pakeisdavo šeimininkai. Sako, kodėl? Jis sako, kad daktarai uždraudė jam. Nes aš žoskį nemėgau žuvies ir aš pasakiau, kad daktarai neleidžia. Kažiu, kodėl galima neleisti? Nu, kodėl? Aš panašiai buvau 9 klasė, kai mus krikščio į gimnaziją. Mane pasikavo 12-okai, nu ten jau viskas, gal mišės bus. Ir žiūri, atsineša ne tai, kad bankutę, kas tu neišsitepi čia, ne bankutę zelionkės, o 0,5. Aš toksai, aš alergiškas, galėjau ligoninį vasinį numirusą. Ir tada ateina pats kečiausias mūsų mokyklos dvyktokos, pasistuoja prieš jūs, dabar taip, jei kas nors ištepti zelionkę, tam. Aš toksai, Taip gražu, kad tu taip tėviškai, kaip, žinai, kaip šnieki ir jūs ten nemisimk nuo burnos, taip štai. A, jūs ten nemisimk. Nu, aš gal labiau mūsų laidos įvaizdžių rūpinos, ne tavo. Kodėl tu taip pasakėj dabar? Taip gražiai kūčiškai valgiam. Nes tiesa, sakau, man čia nieko netrūks. Tai bus vienoje vakarienėje, bus du tokie gabaliukai. Du tokie gabaliukai. Nu, kad mes darom dviem žmonėm, viską mes traktuojam į du ir po to 2, 4 arba 6 užsakymai vyksta. Tai pas mus vienam arba trims nėra seto. Nu, mes net nedarom tokio, tam būna, sako, galite, trim patik, mes sakom arba 2 arba 4. Tai vienas šitais 2 gabaliukai mes čia tik tai išdalinom per lėkštę. Aš susimenu, pirkdavau 12 patiekalų, buvo prie Šameco, kur gruzinai dabar ten yra, ten seniau buvo bomžai, nu, benami, ten labai jų daug būdavo. Nu, aš ir rūdininkų gyvendavau, ir aš šiaip eidavau sekmadienį bažnyčią, ir šiaip duodavau 20 litrų. Nieko. Aš susimenu, kažkai grįžau po 1,5 mėnesio, jau jie susirinkė, sako,
Seniai, tas nebuvo pusantro mėnesio, viskas skoloja. Bet, pavyzdžiui, per kūčias visą laiką nupirdau 12 patiekalų. Visokių. Ir vyną nupirkdavo, visą laiką nešdavo maišus jiems. Nu, bet mes, nu, šiaip bendravom, nes aš eidavau KT, Oskaro Košmano teatras, aš manau, ir tada, žinai. Ir vieną kartą einu. Ir jie, hebra, stojam. Visi sustojo, sako, su gimimo diena. Ir jam padovanojo keramikinį katiną ir iš vėlos laumžirgį padarė. Oho. Dar bar turiu. Na, tai nemėgstu šitą, nu bet gerai. Po šitą mažesnį. Gerai. Teisingai, jau geriau iš svečio, negu iš laidos prodiuserio, taip. Labai skanu. Su dibulio labai skanu. Hei, žiūrėjau skanu. Supratau. Skaniau negu mano, ačiū gavusi. Skanu. Skaniai pavalgiau. Sočiai. Man patiko tos bulvės. Labai žodžiu? Ne. Nu, gerai. Kaip čia man dabar? Skanu. Tai tik skanu. Žinai, tu ką išgelbėjai? Aš te valgyčiau su sardžiau bulvės. Aš tikrai būčiau sajęs, kad skanėtinės buvo. Nežinau, ne, kas jūsų apsisprendimą. Bet jūs ir pati ragavot. Aš irgi už sardžias. Už sardžią jau dabar ir aš. Ojojojoj, ačiū. Iš kokio jau patinka, kad bėgim. Aš jau įsižiūrėjau šitas vogytas, spangulytas. Ne, tai palaukim, kada bus pirmas. Ai, jūs normaliai, išmatu, kad yra, kur nėra razinų. 4 metus. Bet ir minkštutis jūsų labai toks. Panė, kad yra gimo aukštas. Čia keksas susidėta, ar ne keksas? Aš nežinau, mes vadinam džiavintų vaisių pyragų. O čia nėra ta babka? Ne, čia ne babka. Babka būna šokoladinė su šituo. Bet čia mes dedam meduolių prieskonius. Dar viena paslaptis. Tai ir dėl to toksai meduolis. Nu, čia meduolis. Labai. Ne, labai skanu. Mane tai nuoširdžiai nustebino tas, kad jisai dėgnas. Ir aš galvoju, kad jis bus labai sausas kaip toks. Bet jisai labai gerai. Mes dar eigoj papilstam į romų iki kalėdų, nes mes sakom brandintas šitas. Tai mes kepam su išmirkytam brandintams romio džiavintų šitais visais vaisiais. Ir po to mes dar vis laiks nuo laiko iš viršaus biškį romuko papilam. Dar romuko. Bet tokią šaltą popietę aš ir pas neįčiau romų susilaistyt gal. Nu, tai va pyragą nusipirkė ir sukirdė visą. Tai jeigu taip užbaigt kūčių vakarieną, tai puikiai. O tau nėra tai, kad 400 tiek porcijų padarius paskui, tai irgi prie stalo tą patį, visi sakai. Aišku. Tą patį, ne? Aš labai paprastai darau, mes pagaminam daugiau negu 100. Ir mes tada čia pagaminam, gaunasi, jeigu ne, visada įsivedu savo šeimos vakarienį, ką pas mane bus svečių ir mes važiuosime, ten dar visi broliai, seserys, visi irgi į tą dėžutę, tai mes būnam tie, kurie ne visada viską gaunam. Nes jeigu ten pritrūksam kažko, tai dar kažko, arba kaip tik labai daug ko užlieka, tai daugiau vis pagaunam. Ir mano kūčios dažniausiai atrodo šiuo metu taip, kad čia mes darom viską, tada atiduodam ir būnu viena iš paskutinių, nesužiūriu, ar tikrai sąrašas geras ir viskas susičekini, kaip viskas ok. Nes per vienus metus buvo bairis, kad tortų papuošimus padarėm atskirai kitokių, atskirai dėžutę. Ir hebra turėjo paduoti tortą ir papuošimų. Ir aš libau vėl, kur likau visą ir taip žiūriu, o ko ten tiek daug dėžučių yra tokių kitų, pasižiūriu, kad papušimų febro netidavė. Tai aš tada atsisėdau dar visiems per sąrašą, skambinau, kur tie žmonės yra, gaudžiau ir kūčių vakarą, ir kalėdų rytą, ir jiems vežiau tortų papušimus, nes nu, taip jie gavo plikus tortus, jiems tiesiog reikėjo atsimeikti. Kad susidėtų tas gulbės ir rožės. Jo, miškiukus tokius. Miškiukus. Ir tada mano būna toksai, kad aš grįžtu namo, visai išsistresavus, išsivargus, aš tada vyrus sakau viskas, never again, niekad. Jis sako, okei, eini į dušą, nusiprusi, viską padedi ant stalo ir mes po pusvalandžių sėdėm vos nevalgom. Tai mano kūčių pasiruošimas vyksta namie pusvalandžio trukmės, bet prieš tai visą parą čia. Ojoj, tai Justinas jau šypsas. Aš labai skaniai pavalgiau iš tikrųjų, ačiū. Jeigu kas nematė, aš visą laiką sėdėjau, aš nesėdėjau, aš tiesiog tupėjau visą laiką, aš net ne ant kėdės sėdžiu. Va, man, aš ant kėdutės visą laiką taip kojas laikiau. Nes aš turiu kėdės. Crossfit. Tai, nežinau, čia aš turėjau labai jaukę tokią namų atmosferą, nors aplinkui čia verda gyvenimas, bet atrodo, lyg prie atskiro kūčių stalo sėdėjom ir paragavom 11 patiekalų ir nuostabaus pyrago.
Nebijoju, kad pradžiuginsit ne vienus namus savo patiekalais šias kūčias. Nu, fainiai, man. Norėjau kažkodėl sudaužt dabar. Aš vienintelė likau su kava, visi nusikrausti, aš likau su kava vienintelė. Bet aš niekada, žinai, negalvojau, kad praeidamas čia švesiu kūčias. Prieš į sinagogą. Prieš į sinagogą švesiu kūčias, tikrai. Tai labai ačiū, kad užsukot, tai kviečiu pasivaišinti dar kartą kūčią mūsų. Užsukti pas mus visada prieš į sinagogą. Šis geras vaizdas. Brančo, kavos, rūšinių pupelių, desertų. Ir šiaip labai faina, aš tai noriu tik pridėti, kad man labai patiko, kad mes valgiam tokiom nedidukiam porcijom, bet privalgiam. Ane? Šiaip man pravo, kad tu mėgstis didukės porcijom. Nu taip, bet man labai keista, kad šiandien pavalgiau. Ir... Ne, aš tai sakau... Jo, bet sakau, aš ne, gal paskirtosiu, bet kad išlaikytos tradicijos su šiuolaikiniu tokiu, nu, kaip sakau, cinkeliu tvistu tokiu, aš tik tokiu su šiuolaikiniu, žinai kaip. Su termomiksu. Su termomiksu. Aš termomiksu, vien dėl termomiksu. O reklamą su termomiksu padarė. Žiūrėk, jau po eglę su PlayStation'o. Jo, paskatėlės PlayStation'o padariau atnešėmą. Tai tokiu atveju... Apple. Ne, Mercedes. Ne. Jo. Kam jūs stimai? Dabar man tiesiog knygos LT. Pegasas. Suskit čekius. Aš tai antras termomiksą. Man reikia antrą kavinę. Jo, mes turim antrą kavinę. Kur gyvena antrą kavinę? Atidarim prieš savaitę iš Trigailo 16. Sinagogai. Ne, naujamės, tai labiau naujamės iš Trigailo tenais gatvėje, tai ten trūksta termomiksą. Reikia. Nu gerai, tai va, žiūrėk. Gerai, ačiū. Dviejų termomis. Sant 365 tai yra šviežiai spaustų sulčių šotukai, kuriuos net nebėjau esat išragavę, ragavę ir žinot, jog jie veikia kaip? Jie gerina jūsų imunitetą ir padeda normaliai virškinimo veiklai. Taip pat Sant 365 pristato naują svetainę, pavadinimu stiprinkimunitetą.lt. Šioje svetainėje sužinosite keli žingsnius, kaip sustiprinti savo imunitetą, o tai yra labai aktualu kam? Atėjus šaltajam sezonui. Sant 365 lietuviška produkcija padės jums ir jūsų imunitetui. Tai grįžom su Justinu iš puikų vietų, iš Mykolo 4 ir Coffee Spells. Šiaip pirmoje vietoje man labiausiai patiko viskas iš tikrųjų. Man ir sriuba patiko, barščiai, šilta šaltiena, net neina ištarčių tų dviejų žodžių. Šilta šaltiena, antiena, ledai, viskas žiauriai gerai. Ir dar šeimininkė minėjo, jog jie daro išsivežimus ir kūčių vakarienį, tai jeigu tingit darytis, galit tiesiog paskambinti jiems ir užsisakyti. O Coffee Spells man labiausiai patiko, tikėsit, nepatikėsit, silkę, tą skandinavišką ir sterkas. Tai tampu po truputėlį žuvės žmogum. Žuvininkas. Žuvininkas. Greit vadinsiu Zigmu. O aš iš tikrųjų, jeigu reikėtų, aš galiu greit sureitinguoti iš Mykolo 4. Tai ketvirta vieta buvo sriuba, trečia vieta antis, antra vieta buvo šaltiena ir pirmoje vietoje mandarinų ledai man nunešė viską, žodžiu. Tai va taip, šiaip tai viskas buvo skanu, bet buvo skanu, bet vis tiek pasiskirsta man skonį Mykolo 4. O iš tikrųjų, Coffee Spells'ose, tai pirmas dalykas, ką aš norėjau pasakyti, man tai grinai, aš jau sakiau už ką, kad man buvo tokios grynos kūčios, kur ten vienam stalo gale mes su Gedriuku kalbamės, tada jūs saistė kitam gale, tada vieni kitiem padavinėjam, pasidalinam, tai man vien ta atmosfera buvo. Truko tik tai senelio iš galo, kur vyną daro jau iš komodos. O šiaip tai man labai patiko, mane labiausiai gal nustebino, bet čia vėl va, atrodys, kad aš čia su desertais, bet mane tikrai nustebino tas pyragas, nes aš galvau, kad jisai bus šiaip sausas. Šiaip atrodo, Justinis, atrodo, kad tu realiai galėtum praleisti visus šaltus, karštus, tiesiog į desertą. Bet... Tu žinai, kaip būna svečiuose, kai kurie žmonės nori specialiai pralaukti, gal tipo, ant karštų atvažiuoti, tai yeah. Tu net ir karštus pralaukti, tu ant deserto ir degustyvo. Bet man kas žiauriai patiko, tai tie sūrio rutuliukai, ten buvo kosmos. Ožko sūrio rutuliukai, aš būčiau galėjęs dar suvalgyti jų, nes tikrai labai geri buvo. Man labai patiko silkiniai patiekalai, irgi buvo fantastika. Tūnas vis dėlto nebuvo mano stiprioji pusė, bet aš ir šiaip tūną nesu mėgėjęs. Tai gal čia tas tūnas buvo, tas čia tūno problemas, ne ta? Ne, tavo. mano. Ir šiaip jo, ir aišku, kučiukai, kisielius ten tradiciniai. Va, kisielius. Tai, žodžiu, jeigu tingėsite gamintis, nenorite gamintis, kažkur skubote, turit dvi puikias vietas, kur galit užsisakyti maisto,
Aišku, yra ir daug kitų vietų, kur galite užsisakyti, bet mes jau ten pavalgim, tai mes galim laiduot už juos. Ką mes tikrai norim padėkoti Giedriui Savickui, kur čia mano sena simpatija ir labai labai smagu, kad sutiko su mumis papietauti ir linkėjimai jam į jo virtuvę, tikiuosi kalėdų senis atneš termo... Maks, ne. Termo mak. Maks kažką žodžiu. Ta dalyka, kuris jam labai patiko, tai linkim to. O dar norim padėkoti ir mūsų kontribistams, kuriuos norėčiau išvardinti. Tai yra Augustei, Edgarui, Erikui, Rugiliai, Sandrai, Simonui. Ir gali būt, kai filmuojam šitą epizodą, jų ratas prasiplėtė, tai atsiprašau, kitą kartą jums padėkosim, bet ačiū dar kartą. Jeigu esat mūsų aukščiausio tiero remiai, turėtume tą žinoti, kad kas du mėnesius einate su mumis papietauti arba pavakarieniauti, tai prisijunkit. Ir be abejo, makaronai Sanjan! Taip, o aš iš tikrųjų labai norėjau palinkėti visiems gražių švenčių, artėja iš tikrųjų labai ypatingas laikas, kai susitiksim su artimaisiais, tai tikrai pasibūkit, pasidžiaukit ir visiems gražių šventų kalėdų. Nesipykit. Nesipykit.